Taigi, labas vakaras. Tikiuosi, kad mane girdi tiek čia salėje Emanuelio Kanto bibliotekoje susirinkęs gausus būrys žiūrovų, tiek mūsų internetinio portalo ve.lt lankytojai, skaitytojai. Tikrai noriu paprašyti, kad tie, kurie yra prisijungę prie mūsų Facebook grupės, pasidalintų šią nuorodą. Mes artimiausią valandą tiesiogiai transliuosime jau antrąjį mūsų susitikimą su kandidatais į Klaipėdos merus. Simboliškai pavadinto tą, sakykime, vakarienę. Na, aišku, ta vakarienė yra tokia simbolinė, nes vakarienės laikas, bet iš tikrųjų diskutuosime apie tai, kokį meniu paruošė mūsų būsimi kandidatai esami kandidatai į Klaipėdos merus, kokios yra jų programinės nuostatos. Taigi, daug nekalbėdamas, daug nelaukdamas, tiesiog noriu pristatyti, kad mes šiandien diskutuosime su dar penkiais kandidatais į Klaipėdos merus ir perduosiu iš karto tada žodį kandidatam, kurie prisistatys, pasakys, kas jie, kodėl ir kodėl nusprendė eiti būtent siekti mero postą. Labas vakaras, labai malonu matyti taip gausiai čia susirinkusius, dėkui už iniciatyvą. Aš gal pradėsiu nuo to, kad šuns balsas į dangų neina. Ką aš turiu mintį, kalbėdama arba tokią palyginimą su šunim pasakiusi. Šiuo atveju turiu mintį mūsų visuomenę, bendruomenę, kultūros žmonės, aktyvius visuomenės veikėjus, kurie turi idėjų miestui, kurie nori aktyviai dalyvauti miesto gyvenime, tačiau jų niekas nesiklauso. Mūsų savivaldybės duris yra užvertos. Ir, na, vienas iš motyvų, kodėl aš pasiryžau būtent eiti ir dalyvauti rinkimuose, ir yra tai, kad sugražinčiau miestą žmonėms. Žmonės, miestiečiai negali būti stumdomi, jų nuomonė turi būti išklausyta. Kažkodėl gaunasi taip, kad mūsų valdininkai vos tik išrinkti sekančią dieną jau pasidaro visažiniai. Ir nebesiklauso jų išrinkusių žmonių. O šiaip esu Ligita Girskienė. Šiuo metu atstovauju klaipėdiečiams Lietuvos Respublikos Seime. Nesigirsiu aš dabar savo pasiekimais, kaip įprasta kandidatams. Esu tiesiog žmogus. Žmogus, kuris vaikšto tom pačiom Klaipėdos miesto gatvėm. Kvėpuoja tuo pačiu oru. Politikoje esu 10 metų. Mane matėt mano sėkmės ir nesėkmės, turėt galimybę net keletą kartų įvertinti mano veiklą. Na ir daugiau kaip 10 metų bandau išspręsti įvairias problemas. Ir tai, šiandien lygda. Sulaukiu taip įvairių skundų gyventojų, bet man nesiseka susikalbėti su savivaldybe. Todėl nusibodu rašyti. Tai aš manau, kad padiskutuosim, tai Remigijus Žemaitaitis. Dar sėki, sveiki gyvi, malonu matyti, būsiu Remigijus Žemaitaitis. Manau, kad labai trumpas paprastas dalykas, pasikeitė vietos savivaldos įstatymą. Šiuo metu, jeigu prieš tai mes merą buvom renkamam ir meras buvo tarybos narys, meras tik tais pirmininkavo tarybai ir skiria daugiau mažiau viešų ir biudžetinių įstaigų padalinių vadovus, tai kadangi pasikeitė įstatymas, kaip investuotojas, kuris į Klaipėdą savo laiku nemažai esu investavęs iš verslo pusės, tai akivaizdžiai, kad meras turi būti ūkinis meras, tai mes turime nespręstinų ir neįspręstinų dalykų per pastaruosius 8 metus. Jeigu žiūrėm investicinį portfelį, koks atitenka Klaipėdai, tai jisai proporcingai labai mažėja ir jisai kaip tik didėja Kauno rajonai, Klaipėdos rajonai. Ir trečias yra toks, sakau, čia savotiškai įdomus dalykas, ką Klaipėda praranda, tai praranda gyventojus. Tai 180 tūkstančių liko 160, 20 tūkstančių išvažiavo į Klaipėdos rajoną. Ką tai reiškia? Tai esmė, kad šiandieną Klaipėdos rajonas praktiškai tampa labiau patrauklesnis jauniems žmonėms ir patrauklesnis investicijoms, negu kad Klaipėdos miestas. Tai aš manau, kad bendrai galvodami, žiūrėdami tiek pramonė, tiek verslas, tiek gyventojai turėtų surasti pusiausvyrą. Ir dar kartą tiesiog pasikartosiu, kad mero įgaliojimai, mero šiandieną tam tikras kaip funkcijos, kaip miesto šeimininko, kaip ūkvedžio administracijos direktoriaus, jos bus pakankamai stiprios ir įtakingos. Tai matytas ir lėmė, kad šiandieną su būtent čia, šitoje salėje ir vienas iš tų kandidatų. Labas vakaras, esu Arvydas Ektis, Lietuvos Žaliųjų partijos kandidatas į Klaipėdos merus. Atsakant į klausimą, kodėl ryžomės dalyvauti rinkimuose ir aš asmeniškai kandidatuoti. Tai tiesiog, kai nori ką nors keisti, turi pats prisimti atsakomybę ir bandyti tą daryti. Klaipėdoje
gyvenu apie 16 metų, dirbu įvairiose srityse, vienoje iš jų daugia būčių namų administravimas, kitas srytis greitoji medicinos pagalba. Tad matau visas įvairias problemas, sakykime, jaučiu po savo kojom. Tad norint keisti arba kažką judinti, reikia pačiam imtis iniciatyvos. Esam jauna partija, nauja partija, sakykime, Klaipėdoje ir bandysim kažką tai, sakykime, jeigu bus, jeigu klaipėdiečių pasitikėjimas bus, truputėlį išjudinti politinę kultūrą Klaipėdoje, tai yra užmigusią politinę kultūrą, kai taryba realiai nėra sprendžiantis balsas, o tik pritariantis balsas. Čia tokia susiklosti kultūra, kad administracija organizuoja, taryba pritaria. Tai tą kultūrą reikia keisti ir judinti, sakykime, tą, kad klaipėdiečiai įsitrauktų į savivaldą, kad savivalda nebebūtų valdžia. Savivalda turi būti eiti iš apačios sprendimai į bendruomenėse tartis. Todėl keičiant šitą kultūrą reikia imtis kažkokių veiksmų ir, aišku, reikia pradėti nuo savęs. Ačiū, Arvydai, ačiū. Gerą vakarą visiems čia susirinkusiems, taip pat žiūrintams transliaciją. Esu Audrius Petrošius, tas LKD kandidatas Klaipėdos mero rinkimuose. Na, tikrai nepradėsiu nuo to, kaip kolegos lygindamas klaipėdiečius su šunimis, lygiai taip pat matyt tikriem klaipėdiečiam, kurie čia gyvena ir puikiai jaučia visą pulsą. Neaiškinsiu, kokios priežastys lemia tai, kad klaipėdiečiai keliasi gyventi į greta esantį rajoną. Tai matyt apie tas nepakankamą būstų pasiūlą ir kitus dalykus šitam etape nekalbėsim, veikiausiai bus galimybė apie tai pasikalbėti vėliau. Tai iš esmės esu praėjęs visus laiptelius, esu dirbęs privačiam verslė, esu turėjęs nuosavą verslą, esu buvęs samdomas darbuotojas, visą laiką dirbau samdomą, vadovaujamą darbą. Esu buvęs tarybos nariu, šiandien dienai esu Seimo narys. Mano nuomonė, įgyvendinau didžiąją dalį jau per šitą trumpą periodą tų pažadų, kuriuos esu davęs rinkėjam. Tai sukaupęs visą savo patirtį, nusprendžiau pasiūlyti savo kandidatūrą Klaipėdos miesto mero rinkimuose, kartu su šūkiu Naujas Klaipėdos amžius. Naujas Klaipėdos amžius kartu reiškia ir naują miesto valdymo stilių, todėl mes nuo pat pradžių siūlome atvirumą ir skirtingai nuo kitų politinių jėgų rinkome savo žmonės į komandą, remdamiesi kompetencijomis ir patirtimi. Vien tai, kad pirmajame penketuke užleidome 3 vietas partijai nepriklausantim žmonėm, lygiai taip pat antrajame penkete turime 2 tokius asmenys, 4 iš jų niekada nėra dalyvavę rinkimuose, yra tas atvirumo garantas, tai esame pasiruošę įgyvendinti savo programą, apie kurią taip pat matyt bus galima pašnekėti vėliau. Ačiū, Audriu Petrošiui ir Arvydas Vaitkus. Labas vakaras, turbūt jau esu Arvydas Vaitkus. Paskutinius 20 metų dirbau ir valstybės sektoriuje, ir privačiam versle, dideliam versle, globaliam versle. 7 metus teko būti susisiekimo ministerijos viceministru, 6 metus vadovauti uosto direkcijai. Ir paskutiniai, beveik jau toj bus 4 metai, kaip dalyvauju miesto politiniai veikloje. Vadovauju frakcijai, kuri yra viena didžiausių Klaipėdos miesto taryboje. Įgyjom atitinkamą patirtį, labai aiškiai suprantame, kur yra priežastis miesto taryboje, kodėl miesto valdymas yra toks, koks yra paskutinius 20 metų, kodėl mūsų mieste kiekvienais metais kyla vis daugiau klausimų, kodėl trūksta socialinės atsakomybės, kodėl nėra dėmesio vaikams, kodėl yra nesutvarkytos mokyklos ir tokių klausimų yra turbūt šimtai ir mūsų tikslas, kad tokių klausimų ateityje neliktų. Taigi, ačiū už prisistatymą, aš manau, kad mes išgirdome, tikrai susipažinome ir pradėti, aišku, norėčiau gal nuo kažkokio tokio lengvesnio klausimo, kol mes perėsim prie visų programų, tai prieš tai kandidato klausom ir čia buvo tokia viena iš aktualijų, buvo diskusija kilusi dėl atlikėjo selo koncerto Klaipėdoje ir leisti, neleisti, argumentai, tai jeigu taptumėte meru, būtumėte išrinktas, tai koks būtų jūsų sprendimas šito klausimu, nes vasarą matyt dar galėtumėte ir spėti priimti sprendimą. Pradėsim nuo manęs turbūt, ar ne? Aš turėjau tokį klausimą socialiniam tinkle ir mano giliu įsitikinimo šiandieną valdžia labai toleruoja suskirstimą visuomenę į gerus ir blogus. Tai yra labai neteisinga demokratiniai visuomeniai. Manau, kad bet kuris menininkas jautri siela gali kitą kartą išsakyti ir netokius sakinius ir mintis, kaip mes norėtumėm girdėti iš žvaigždžių, kur jie bebūtų, ar vienam ar kitam meno skirsnyje. Tai
Aš manau, kad šitas žmogus yra ignoruojamas, jis nėra kviečiamas į žiniasklaidos priemonės, jis neturi galimybės netgi tinkamai paaiškinti arba atsiprašyti žmonių už savo klaidas ir klystkelius. Tai pats geriausias vertintojas, ypač meno žmonių, yra šiuo atveju jo klausytojai ir žiūrovai. Ir reikėtų turbūt atiduoti, spręsti visuomeniai, o ne priimti sprendimus politiniam lygyje. Dėkui. Aš vis dėlto manau, kad čia šitas sprendimas, kuris yra įvykęs, yra nekaip nesusijęs su asmeniu ir skirtingai nei Arvidas galvoju, kad Selas Egidijus Dragūnas, jisai turi visas sąlygas bendrauti su žiniasklaida ir šiandien skaičiau publikaciją, kurioje jisai pats atsisako su tą žiniasklaidą bendrauti, nes visa žiniasklaida jisai nepasitikė. Tai čia matyti yra vienas iš momentų. Šiandien dienai tikrai nesimu vertinti savivaldybės priimto sprendimo, kadangi matau aiškiai nurodytus argumentus, nukreiptus ne į asmenio, o į jo veiklą, į tai, ką jis įdarė prieš tai, ir savivaldybė aiškiai indikuoja, kad bent kelis kartus iš eilės buvo nesilaikoma nustatytų reikalavimų, kurie yra taikomi renginiams viešose erdvėse. Tai Selui niekas nedraudžia tų koncertų daryti Klaipėdoje, tam yra arena, yra kitos privačios erdvės, mes kalbam apie viešasias erdvės. Na ir matyt, gal yra teisinga, kad vis dėlto savivalda turi kažkokią tai laisvę, ne vien tik tai pataikauto priimti kažkokius tai drastiškesnius sprendimus, kada sistemingai metai iš metų yra nesilaikoma tų reikalavimų. Tai jeigu vis dėlto ateityje ta situacija pasikeistų, būtų galima galvoti apie tų koncertų rengimą, bet šiandien dienai matytas mano sprendimas būtų panašus, jeigu negaučiau kažkokios papildomos informacijos daugiau, negu jos dabar sklando viešoje erdvėje. Dėkui. Selas kaip asmenybė yra kontroversiška asmenybė, jis yra menininkas, bet ir pati situacija buvo kontroversiška pačioje karo pradžioje. Dabar jau lenda situacija tokia, kad net Amerika Ukrainos atžvilgiu pirmom dienom praktiškai Ukraina buvo nurašiusi. Tad vienareikšmiškai vertinti, kad pirmom dienom pasakytos mintis šiandien jas galbūt asmuo pakartotų, kažin ar jis kartotų, todėl nereikėtų jo galbūt, sakykim, teisti ilgam periode. Jis kažkada pasakė, tai jis suprato, kad suklydo ir kaip teisingai pastebėjo, geriausias menininko vertintojas yra klausytojas. Kultūrinis gyvenimas pas mus yra Klaipėdoj biednas, taip liaudiškai tariant, ne, tų tokių masinių renginių, viešų, sakykime, jų ir taip trūksta. Tai pasirinkimo apribojimas būtent per tokį sprendimą, kuris absoliučiai teisiškai yra niekinis iš principo, nežinau, kodėl jis dar nesiemė teisinių veiksmų, ėmėsi. Nu ir ačiū Dievui, nes iš tikrųjų tai yra absurdas ten tą sprendimą skaitant. Tai aš sakyčiau taip, reikia leisti, turi būti ir teisėtumo klausimas, ir pasirinkimo laisvė, tai yra pačio klausytojo. Dabar vienas žmogus paėmė ir nusprendė, kad negali visi dalyvauti šitam procese. Tai va čia ir yra pavyzdys, kaip yra valdomas miestas, kai vienas žmogus už visus nusprendžia. O iš tikrųjų taip neturėtų. Bent jau tas klausimas, jeigu būtų taryboje iškeltas, ir taryba kažkiek būtų, sakykime, bent jau diskusijos lygmenį pasisakiusi, tad dar panašėtų į kažkokį demokratinį veiksmą. Bet dabar paimti vieną asmenį, pasakyti, kad ne, sakyčiau, kad ne. Aš sakyčiau, kad reikia leisti, o jau pats klausytojas rinksis pagal savo vertybės. Na, tarybos posėdžiai tikriausiai labai jau būtų ilgi, kiekvienam atlikėjui suteikti ar nesuteikti leidimą. Na, ačiū. Tai vienareikšmiškai taip, tiesiog pagal vietos savivaldos įstatymą nemeras išduoda tą leidimą, savivaldybės taryba jokios kompetencijos šitoje neturi, yra savivaldybės skyrius, kuris išdavinėja leidimus. Tai kuo daugiau tokių koncertų, kuo daugiau aplamai atvažiuoja šičia veikėjų, to yra geriau. Ir čia kaip ir, kaip sakant, nori riboti arba daug žmogų mes teisiai sakydom, duosim straipsnį. Nu, baigim čia jokus daryti ir įsidirbinėti patys savęs. Liktais Klaipėdai daug vyksta koncertų. Pažiūrėkite tą patį Nidą ir Pudros ir kiti festivaliai ir Palanga lygiai taip pat vyksta. Nu, žiūrėkite. Manau, kad jeigu pažiūrėsime, kas visą Zarasuose, ar Galapagai, ar bet kas kitas, tai visi būtų renginiai uždaryti. Tai ar jūs čia norit, tai tokia atveju tai uždarysim tada jūros šventę. Tai jūros šventė senai reikalavimų nesilaiko. Nu, tai, žinot, aš kai girdžiu tokių pasisakymų, man kartais atrodo, kad gyvenam kosmose ir jūros šventė matyti nėra buvę. Aš nuo vaikystės čia jūros šventė būna ir čia vat, iš savo namų net išvažiuoti neįmanoma. Ir tokių matydavo patempusių, kad kai turi būti. Tai ką, tai už Palangoje turim uždaryti visą Basnavičiaus gatvę? 12 valandą, nuėkit, pažiūrėkit, kas vyksta Basnavičiaus gatvė. Kažkodėl tai nemačiau, kad tas meras ką nors darytų Palangoje. Nu, tai tiek taškas ir tiek koncertuoja žmogus.
Na, iš tikrųjų, jau buvo kolegos įvardino daugelį argumentų. Manyčiau, kad tikrai vienašališkai neturėtų irgi spręsti vienas valdininkas savivaldybės skyriuje. Vis dėlto turėtų būti, kadangi žmonės jau pradėjo rengti peticiją, rinkti netgi parašus, ar ne, tai vadinasi, jie nori šito koncerto, turėtų būti atsiklausta visuomenės. Bet yra ir kita pusė. Sunku pasakyti iš tiesų, kodėl buvo priimtas toks sprendimas, kokie buvo motyvai. Ar motyvai buvo tikrai tik tai tie, kad keliamas yra triukšmas ir eilę metų yra nereaguojama į pastabas ir gyventojai negali ramiai ilsėtis, ar motyvas yra iš tikrųjų šitą cancel kultūrą, kuri dabar ritasi per mūsų šalį. Ir manyčiau, kad čia būtų svarbesnis argumentas, tiesiog buvo viešai pasakyta, kad šitas atlikėjas daugiau jokios arenos neišvys. Tai manyčiau, kad čia yra pagrindinis motyvas dėl jo pasisakymų. Aš, būdama merė, atsiklausčiau tikrai visuomenės nuomonės ir neprisimčiau savo įpareigojimų, įgaliojimų vienašališkai nuspręsti, taip ar ne. Na, ačiū kandidatam, tikrai tikriausiai susidarėm nuomonę. Kaip būtų, jeigu jie taptų merais ir kaip čia būtų su selu. Geri pastebėjimai ir dėl džiazo, ir dėl jūros šventės. Tęsdamas mūsų diskusiją, norėčiau pasakyti, kad mes jau antrą savaitę raginam savo skaitytojus portale va.lt atsiųsti klausimus, dalyvauti nuotoliniu būdu diskusijai. Susilaukiam tikrai nemažai aktualių tokių klausimų ir tęsdamas diskusiją gal tiesiog esu parengęs, reiškia, kažkokius gal išskirtinius klausimus iš tų, ką mes gavome kiekvienam kandidatui, tai tikriausiai nuo Ligitos Girskienės pradėtumėm ir vienas iš tų buvo susirūpinimas, reiškia, kad yra labai svarbu būsimo mero įvaizdis ir nežinau, ant kiek čia iš kur tokia informacija, žmonės sako, kad jūs esat labai aktyvi politikai ir netgi Seime jūsų, sako, prisibijo, netgi kviesdamiesi kažką pietauti ar vakarieniauti, sako, niekada negali žinoti, ar Ligita neįsitrauks fotoaparato, nenufotografuos ir nepanaudos tos informacijos kažkur, tai sakykime, tai ar iš tikrųjų jūsų toks įvaizdis yra, ar jūs tokie baisi ir kolegos bijo? Ar tai tinka būsimam merui? Šiaip tai reikėtų Audriaus Petrošiaus klausti, kas tą įrašą padarė, nes jis buvo komandiruotėjai su tai žmonėm, kurių garso įrašas buvo padarytas. Tikrai aš neužsimu šitais dalykais, o šiaip tai Seime irgi stengiuosi visą laiką sąžiningai naudoti man suteiktą mandatą, tikrai nepakišinėjo, nors vyksta ir negražus dalykai. Skaitėte tikriausiai ir kolegos paliudis, kad ateina ir išgeria Seimo nariai ir visi kiti, tikrai nekarto nesu ne vieno paskundusi, nes mano tikslas yra netoks. Tai va, tai tas, kas buvo komandiruoti ir padarė garso įrašą, pirteliai sėdėjo, tas tegul ir atsako į šitą klausimą. Aš išvažiavau su sekretoriatu namo. Na, tikriausiai, kas paklausė, tą žino, apie ką eina kalba. Remigijui, tai turim irgi tokį klausimą, garsiai nuskambėjo, reiškia, tokia istorija apie tai, kad sakė, kaip ten buvo, ta citata, kas balsuos už Skvernelį, tą nušausiu, ar ne, čia užmušiu. Tai vis tiek meras, reiškia, ves tarybos posėdžius, tai ar neatsitiks taip, kad jeigu tapsite meru, taip, jeigu kas nors teisingai nebalsuos, reiškia, nebus taip iš tribūnos, kad gali kartais rizikuoti gyvybę. Gali namo nepareiti, tikrai pažadu, žinai, toj vietoj. Tai žiūrėkite, esmė, jeigu čia tokie dalykai, tai iš tikrųjų aš džiaugiuosi tokiais politikais ir vienais ir kitais, kurie emocijomis gyvena, nes man tas lukašenkinis modelis, kuris šiandien yra ir kad politikas negali mirktelti, politikas negali žodžio pasakyti, politikas negali nusikeikti, tai aš dar kartą sakau, arba psichotropinių vaistų yra paėmęs, arba prieš eidamas į posėdį gerai įkalęs yra. Tai politikas yra plamai žmogus, yra aktyvus, jisai pats į savęs yra geras. Tai kadangi tai yra mano bendruomenės templė ir aš ten gaunu balsų, 80% realiai balsuoja už mane ir mes dar netokių jokų padarome, tai paprastas dalykas, kai man žmonės paklausė, kas kaltas dėl Igničio privatizavimo, tai reikia šiandien įvardyti. Saulius Skvernelis ir Saulius Skvernelio vyriausybė tuo metu privatizavo 27% Igničio. Ir apsimesti kvailiais ir šiandien aiškinti, kad čia kalti konservatoriai tik nesugeba valdyti energetikos, tai čia yra kitas niuansas. O privatizavo būtent Ignitį Saulius Skvernelio. Tai ir pasakiau, tai jeigu jūs man čia verkiate ir skundžiatės, kad kaip yra čia jums yra blogai, tai dar kartą prabalsuokit už jį, tai tada užmuš. Ir viskas. Na, matosi, kandidatas turi tvirtą poziciją.
Arvydas Sektis, tai nuskambėjo čia irgi jau viešoje erdvėje, reiškia, buvo išnagrinėtos tam tikros mūsų politikų deklaracijos ir pripažintas, kad vienas neturtingiausių kandidatų yra Arvydas Sektis. Tai yra iš tikrųjų tas turtas tik tai 20 eurų ir dar pridedam prie to, kad tenka uždarbiauti arba prisidėti prie algos ir vairuojant greitosios pagalbos automobilį. Tai ar čia tinkamas įvaizdis būsimam merui, kaip čia vertinat? Ne, įvaizdis yra, norint apie turtą diskutuoti, reikia žinoti žmogus biškelį istoriją. Aš esu augęs vaikų namuose ir gyvenimą kuriu grinai iš savo kišenės. Aš ir už mokslo mokėjus ir gyvenu ir iš savo kišenės. Tai yra iš savo proto ir iš savo gabumų. Taip, to turto registruoti nuo 21 metais nebuvo jokio, sakykime, tai, bet aš dirbu 6 darbuose. Tai šiokį tokį tą turtą susigeneruoju. Dabartiniai deklaracijų atsiras ir roželį žemės daugiau negu kapui įsirengti, ir šiokio tokia valtis atsiras, tai deklaracijai pasirodytų. Tai taip, tiesiog ten nebuvo nei 20 eurų, tarp kitko visur turėjo būti nuliai, aš nežinau, iš kur tas 20 eurų atsirado. Gal neleido taip uždeklaruoti, iš tikrųjų registruoti nuo jokio nebuvo turto. Tai aš nesigėdiu savo biednystės, sakykime, aš nesu biednas, aš nesu toks jau vargšas, bet dar neturiu ką tokio registruoti, ką galėtų mane narstyti. Tai tiesiog va tokia istorija. Na, manau, kad tikrai visi gavom atsakymą. Audrius Petrošius, aišku, yra viena iš šio rinkiminio programos galbūt dalių, tai yra tas procesas, kuris yra įvykęs šiemet, tai yra mūsų Klaipėdoje ligoninių sujungimas, reiškia, Klaipėdos universiteto ligoninė yra įsteigta, bet paskutiniu metu mes matom, reiškia, ligoninės sujungtos, o pacientų problemos kaip ir liko, nes ir eilės, ir registruojantis pas gydytoją, tai tikrai ar ir toliau manote, kad, reiškia, pacientam gali padėti būtent tie tokie biurokratiniai sujungimai tų ligoninių, ar čia kažkur tai kitur slypi problemos? Dėkuoju iš klausimą, tai pirmiausia atsakysiu gal repliką Ligitai, nes kartais susidaro įspūdis sekantis viešą erdvę. Ačiū, tai dabar aš atsakinėjau klausimą, tai būčiau dėkingas. Ligita toks jausmas, kad kartais kelias ir gulosi su manim, žiūrint pagal komentarų ir publikacijų skaičių internete, tai kartais žmona nepavydė, negali scenų. Truputėlį jaučiuosi ir namuose kartais sulaukiu tokių komentarų dėl žmonos, kalbant apie ligonės ir rimtai, tai na, iš esmės būtų naivu tikėtis, kad sausio pirmąjį įsisteigus naujam dariniui, čia staiga viskas ėmė ir apsivertė aukštyn kojom. Vyksta tvarkų derinimas, algų derinimas, vyksta visas biurokratinis ilgas procesas ir na, mes žinome, kaip viskas turi atrodyti. Tai pirmiausia buvo pasakyti, kad per pirmąją pusę metų bus išrinktas naujas nuolatinis vadovas. Šiandien dieną įstaiga turi tik laikinai vadovą, ar ne? Tada naujam vadovui bus skiriama iki metų laiko susipažinti su įmonės veikla iki tol, kol bus imamasi tos tikrosios pagrindinės reorganizacijos viduje, tai yra pertvarkymo visų paslaugų ir struktūros. Tai šiandien dienai matyt tai, kad išlenda šitos problemos, kurios visiems eilę metų yra žinomas, na ne vakar mes apie jas sužinojom, tai matyt yra natūralus veiksnys ir reikia džiaugtis, kad jos išlenda. Dar labiau reikia džiaugtis tuo, kad yra randami sprendiniai. Ir matyt tų dalykų mes atrasime dar labai daug. Iki tol tai slipėjo po tam tikrą uždarą skraistę. Jeigu kalbėti apie Klaipėdos universitetinę ligoninę, na tikrai buvo per pastarosius keletą metų keletą tokių labai svarbių momentų. Nuo akušerinio skyriaus galimo uždarimo ir licencijos atėmimo komentarų mes sulaukdavom visą laiką labai paprastų viešoje erdvėje. Problemų pas mus nėra. Tai šiandien dieną labai džiugu, kad tos problemos, kurios buvo visiems žinomos ir prieinamos ir su kuriomis tekdavo susidurti, jos išlenda į dienos šviesą ir labai džiaugiuosi, kad randami tie sprendiniai. Tai tikrai čia yra tik tai startas, tas procesas nebus lengvas, jisai bus susijęs su investicinių periodų Europos Sąjungos ir matyt pagrindinė didžioji dalis darbų tiek su personalu, tiek su pacientų paslaugų kokybė, kurias jie gauna, bus būtent ir apribota tais 27 metais, tai palaipsniui truputėlį kantrybės, suprantu, kad sektorius jautrus, bet laukia tikrai dideli pokyčiai. Tai dar 4 metus reikės pacientam palaukti. Supratau. Ar... Nu, tikėkime, kad ilgiau rinkėjai bent jau iki rinkimų datrauks, kaip sakom. Arvydas Vaitkus, tai mūsų skaitytojus portalo sudomino toks vienas dalykas, aišku, žmogus žinomas ir uostui vadovavęs, ir transporto sektoriuje, bet sako, nesenai labai pradėjo rūpintis miesto medžiais, tai vat, kaip taip nutiko, iš kur atsirado ta meilė medžių ir dar taip sutapo, kad kažkaip tai
prie politinio partnerių, reiškia, verslų gyvenantis ten žmonės, kurie susiję ir su komitetu, reiškia, kažkaip gyvena netoli to parko, kaip kur rūpinamasi tais medžiais. Tai ar čia tas parkas vienintelis toksai, kur rūpinamas, ar visais Klaipėdos medžiais rūpinas, ir ką galėtumėt pasakyti oponentam? Na, pirmą medį turbūt pasadinau, būdamas 4 metų, nes tėvai įsikūrė mažajam kaimelėje, pasistatė namą ir mokino šito pagarbos augmenijai medžiams ir turbūt tai atėjo ir iki šių dienų. Skulptūrų parko projektą aš pamačiau 2019 metais ir visai netikėtai, pristatant jį ekonomikos komitete, bevartant tą projektą, aš pamačiau, kad numatytas parke klinkeris, kas yra neretenybė, paskui jau matytose kitose projektuose yra numatytas iš vienos gamyklos, nes tą signalizavo kodas. Ir aišku, tai buvo priežastis pasiūlyti įkurti priežiūros grupę. Administracijos vadovas įkūrė tokią grupę iš savivaldybės darbuotojų, kurie šitą projektą priėmė, ir iš autorių, kurie tą projektą darė. Ir kažkoks tai Vaitkus atsirado tarp jų. Ir mes ėjom žiūrėti, kas tame projekte yra. Įsivaizduojat, parke numatoma parkavimo vieta, jų ne viena, 18 vietų. Tarpe išimtas sklypas su labai senu tualetu. Kodėl reikėjo išimti iš tos teritorijos, niekas tinkamai neatsakė. Kam parke reikia parkavimo vietų, taip pat neatsakė. O už to apleisto tualeto 32 metrų ilgio saviraiškos terasą, kur šitam parke saviraiškoje dalyvauja, na, arba žmonės, kurie susirenka ties tautinių kultūrų centru, arba ateina mokinukai, kurių daugiausiai yra buvę 24 vaikai. Tai žiūrint į tokį projektą visada tampa aišku, koks yra tikrasis siekis, nes prie saviraiškos terasos buvo parašyta nežymiai taip, kad čia gali būti ir viešasis maitinimas, visuomeninis maitinimas. Na tai aišku, užvedė domėtis dar plačiau šio projektu, ir nagrinėjant šį projektą, dalyvaujant visuomenės atstovams, vienas žmogus, matau, yra šitoj salėje, jis yra geras liudininkas, mes kartu tikrai su klaipėdiečiais, su Mažvydo alėjos gyventojais išsaugojom šiai dienai 400 medžių. Šitas medis yra, aplamai šitam parke vienas unikaliausių jau tuom, kad Lietuvoje vaikštant įvairiuose miškuose, aš labai dažnai būnu miškuose, tai analogą sumatęs tik tai Telšių rajone. Nes iš vieno kamieno, kad išauktų 4 kamienai, yra tikrai labai retas reiškinys, aura. Ir gražiausias ir geriausias dendrologų pripažintas parkas yra Kylyje, kur parkas yra suaugęs natūraliu būdu. Tai tiek. Ačiū tada už atsakymus. Aš manau, kad visi mūsų skaitytojai gavo atsakymus, susirinkę taip pat supratome. Na ir tęsiant mūsų diskusiją, tai tikrai perėsime tikriausiai prie tų miestų labai aktualių klausimų, kurie yra galbūt šiek tiek bendri. Ir viena didžiausių temų tai yra tikriausiai švietimas, nes yra iš savivaldos biudžeto, tai yra didžiausias ir finansavimas. Tai gal tada nuo pono Arvydo Vaitkaus ir taip pat norėtumėm pradėti, ką jūs su partija, jūs kaip kandidatas, matote, ką galima taisyti švietimo sferoje Klaipėdoje, kokie bus sprendimai, problemos, kaip bus sprendžiamos. Na, pradžiai mes esam ne partija ir tom didžiuojamės, mes esam nepartinis komitetas. Mes atsiskyrėm nuo visų partijų ne todėl, kad mums kažkas ten patinka ar nepatinka, bet partiniai šleifai visada įtakoja tavo politinį gyvenimą, ypač dirbant mieste. Mano požiūriu, ko trūksta Klaipėdoj, tai, kad mokyklos turėtų tapti ne tik mokymo, kultūros, bet ir sporto visuma. Tokius modelius man teko matyti asmeniškai Amerikoje, ir šitą modelį labai sėkmingai įgyvendina Lenkija. Ir ypač tas, kas liestų paskutinę dalį, tai yra sporto dalį, Lenkai įgriauna savo senas sporto sales, jie sutvarko tinkamai, rengia baseinus ir visą kitą sportinę infrastruktūrą. Ir vaikai, kurie baigia pamokas po pietų šitomis salėmis, šitą visą infrastruktūrą naudojasi visa miesto bendruomenė. Aš manau, kad šiandieną, jeigu tarp visos visumos mokyklų, 12 mokyklų yra ant sienų pelėsis,
Jeigu mokyklose, kraštinėse kabinetuose yra 14 laipsnių žiemos metu, tai yra nenormalu. Ir labai gaila, kad 20 paskutinių metų šitas sektorius buvo stipriai apleistas. Aš manau, kad yra reikalinga papildomai atsižvelgti į labai įdomų projektą, kuris vyksta dabar. Mokykla išskaidyta į dvi atskiras dalis. Aš kalbu apie mokyklą statomą Kretingos gatvėje. Mano akimi žiūrint, tai yra vienas didžiausių paskutinių korupcinių projektų, kuris yra vystomas mieste. Čia yra mano nuomonė asmeninė. Statyti mokyklą dviejose sklipuose, jungti kreivų koridorium ir per vidurį nuvesti gatvę į privačią žemę. Tai yra sunkiai suvokiamas procesas šiai dienai. Mokykla, kuri mano skaičiavimas galėjo kainuoti apie 6-7 milijonus. Patikėkit, aš daug projektų teko man įgyvendinti šiam gyvenime. Šiai dienai yra ją sukišta jau 17 milijonų ir neaišku, dar kiek reikės, kad ją užbaigti. Ar tai reiškia, jeigu jūs tapsite meru, tai inicijuosite kažkokį tai šito korupcinio atvejo tyrimą, nubausite kaltus? Tyrimas jau buvo organizuotas, kontrolės komitete. Aš asmeniškai surašiau virš 24 klausimų, juos buvo kažkiek tai dalinai atsakyta, ne visus atsakyta. Pavyzdžiui, kodėl savivaldybės pinigais, Klaipėdos miesto gyventojų pinigais nutesta gatvė į privatų sklypą? Kodėl tai nepadarė privatininkas, jeigu jau toks sprendimas kažkada tai buvo priimtas, į šį klausimą aš atsakymą negavau. Tai klausimų yra turbūt ir ženkliai daugiau, kas liestų šitą projektą. Ir aplamai, galbūt kalbant apie mokyklas, noriu pasakyti, ką aš girdžiu ir ką aš jaučiu, kad vis dėlto mokytojų bendruomenė yra senstanti, taip yra gyvenime mūsų. Ir mūsų mieste reikėtų skirti kitokį dėmesį, pritraukiant jaunus mokytojus į Klaipėdos miestą. Jeigu mes to nepadarysim, ateis pakankamai didelė krizė šioje srityje. Ačiū. Audrius Petrošius. Dabar galvoju, kaip viską sutalpinti į vieną trumpą pasisakymą. Tai iš esmės, taip, šita mokykla statoma yra mūsų skaudulys ir šita mokykla kaip projektą aš jaučiu šiek tiek atsakomybę, kadangi mūsų kolegos darbuojasi administracijoje apginčita pozicija. Tai buvo paveldėta jau rangos sutartis iš liberalų sąjūdžio valdžios, kuri buvo prieš tai. Nesimsiu vertinti gera ar tai bloga mokykla, na manau, kad tai bus labai graži mokykla, į kurią kiekvienas klaipėdėtis matyt norės visą savo vaikus tuomet, kai tos statybos bus baigtos, bet tai iš esmės yra netinkamo projektavimo pavyzdys, kuomet klaidos buvo taisomos nuolatos. Nuo tokių momentų, kai ventiliavimo įranga numatyta Rusija ir ten nėra palikta tiek vietos, kad ją galėtum sutalpinti, reikalinga keisti projektą, iki visai kitų variantų, kur nuolatos visam procese lydėjo, dėl to tie nuolatiniai brangimai ir buvo. Kalbant apie pačią švietimo sistemą, na, tai mes savo programą įsipareigojame statydami patys ir bendradarbiaudami su privačiomis įstaigomis visiškai užtikrinti iki mokyklinių įstaigų poreikį mūsų mažiesiems. Norėtumėm, kad tos įstaigos būtų pasiekimos per 10 minučių, tam galimybės tikrai yra. Čia matyt, turim tokį momentą, kad vis dėlto vyksta natūraliai slinktis gyventojų iš pietinės dalies į šiaurinę dalį ir galbūt ne visai spėjame atliepti tą poreikį. Tie dalykai jie po truputėlį keisis, atliepdami mokyklų problemas, na taip, reikia sutikti, kad vis dėlto matyto sisteminio požiūrio trūksta, gal už 6-7 milijonus tokios mokyklos ir nebūtumėm pastatę, na, tokia pakankamai įmantri, tai va Tarvidas irgi savo, kad būtent tokios tai tikrai ne, bet iš esmės įman Talino pavyzdį, kuomet šie irgi ėmė pavyzdį iš Suomijos mokyklų, jie pasirengė vieną projektą, pasistatė mokyklą, tada tos mokyklos projekte atliko korekcijas, išsitaisė klaidas, kurios jums atrodė nepriimtinos ir tokiu būdu pasirengė šabloninį projektą. Tai va tų šabloninių mokyklų statybos už 5-7 milijonus matyt, kad yra įmanomas ir čia matyt to resurso viešajame sektoriuje, tai yra švietimo sektoriuje galima paieškoti, kur tas lėšas truputėlį sutaupyti, kad jie skirti neišimant iš to švietimo sektoriaus ir vis dėlto sulaužant tą ratą pradės statyti naujas mokyklas ten, kur galima jas greunant. Tai čia kalbant apie šitą dalį, kalbant apie švietimo darbuotojus, tai yra mokytojus, mes įsipareigojame, kad švietimo darbuotojams atlyginimas jisai bus 10% didesnis negu tos srities Lietuvos vidurkis. Šiandien dienai tas atlyginimas taip vidutiniškai yra kažkur 5% didesnis negu Lietuvoje, bet jisai pakankamai netolygiai pasiskirsto, vienose siekia galbūt tos 10%, kitose tas skirtumas yra šiek tiek didesnis. Tai čia yra reakcija į tai, kad vis dėlto tų specialistų šitos srities ilgainiui trūks labai stipriai. Ir reaguojant į tai, kad
šita konkurencinė kova, kada tų specialistų pradės trūkti visoje Lietuvoje, jinai bus labai arši ir inertinga. Mes sakome, kad reikia užbėgti įvykiams už akių ir truputį lengviau tos specialistus prisitraukti čia. Na ir labai svarbus punktas, labai atsiprašau, kad dusytis jau, tai pedagogų rengimo centro sugrąžinimas į Klaipėdos miestą. Tai šiandien dienai tikrai pamatuota ambicija yra turėti iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo specialistų rengimo centrą čia Klaipėdoje. Ilgainiui galima matyti tikėtis ir dalykininkų. Ačiū labai, tikrai džiaugiuosi, kad kandidatai stengiasi glaustai, nes laiko ribotai turime, tai kad prašau. Net kartuojant visų gerų minčių, kurios buvo pasakytos, kadangi iš tikrųjų visos tos problemos yra ganėtinai aktualios, tačiau kiek man yra žinoma švietimo įstaigose, tai yra du klausimai yra badantis akis, tai yra netolygus finansavimas skirtingoms švietimo įstaigoms, tai yra labai protekcionuojamos vienos kitos nuskriaudžiamos, tas yra labai matoma, motivuojama, kad tai pagal atsižvelginti tai rezultatus. Tas pats yra darželių srityje, kad protekcionuojama vieni darželiai, nuskriaudžiami kiti darželiai, kaip pavyzdys statybininkų prospekte, tik dabar nepasakysiu pavadinimo darželio, tik tai pernai jis buvo renovuotas, dar turėjo sovietinius langus, jisai, kai visi darželiai seniai langų klausimai buvo įsprendę, tas darželis buvo pleistas, pats paskutinis sąraše jisai išbuvo, ir jis tikrai buvo kaip pavyzdys, kad dar galim turėti sovietinį darželį, tai vat pernai jisai yra renovuotas, tik pernai, kai kiti darželiai jau po antrą kartą renovacijas darosi. Tai va tokios pedagogų bendruomenės telkimas kiekvienoje mokykloje, būtent taip, kad tie specialistai nelakstytų tarp mokyklų, nes yra bėda, tai kad jie laksto, ieško geriau. Ir ta įdinga praktika, kai su pedagogu yra pasirašoma metinė sutartis, tai yra labai skaudus atvejis. Skaudus pavyzdžiai, nes ta konkurencija taip ir vyksta kasmet, nėra ilgalaikių darbo sutarčių, jos yra metinės, vienais metais pasirašo kitą metą, galbūt nepasirašys, tai tas toks neužtikrintumas ir verčia pedagogus lakstyti arba iš viso bėgti iš sistemos. Tarp kitko, ta pati bėda jų ir nepritraukia į sistemą. Kaip gali ateiti į darbą, sakykime, kai tu po kelių mėnesių dėl vadovo valios gali to darbo ir neturėti. Tai gyvent nuolat ant to neužtikrintumo 9 mėnesius, tai čia būtų geriausias pavyzdys. Bet taip pedagogai gyvena, tarp kitko, trimestrais. Iš principo, vieną trimestrą turi, kitą trimestrą gali neturėti. Bet tai va, čia gal nuo to reikėtų pradėti. Dėkui. Na, pirmą kartą prieš 16 metų sužinojau, kad savivaldybė gali būti švietimo ir mokslo ministerija. Tai gal vyrai, paskaitykit, kas yra savivaldos įstatymas ir pažiūrėkit savarankiškas deleguotas funkcijas ir tada šnekėkit. Kažkas centrus nori sugražinti. Žiūrėkit, yra pasiekmė, yra kita. Mes turim priežastis. Tai priežastis yra šiandien Klaipėdos rajonas, tai yra 2,7 tūkstančio Klaipėdos rajono gyventojų veda savo vaikus į Klaipėdos miestą. 1460 iki mokyklinio ugdymo vaikų užima darželius. Pirmiausia, reikia keisti tarybos sprendimą. Tai ką padarėme Kaune. Kaune dabar teismo sprendimą vieną pralaimėjom, šiek tiek jį patobulinom. Tai tokiu atveju gali gauti, pretenduoti vaikai mokykloje. Mokymasi tik tų tėvai, kurie būtų registruoti Klaipėdos mieste, vieniša mama arba vienišas tėvas auginantis, arba vienas iš tėvų. Dėl ko? Todėl, kad šiandieną Klaipėdos miesto savivaldybė prarandame nuo 10 iki 15 milijonų eurų pajamų, tai yra gyventojų pajamų mokestis, tai yra būtent savivaldybės renkama į biudžetą pinigus. Vienintelis savivaldybės, trys savivaldybės renkami mokesčiai, tai yra nekilnojamo turto mokesčiai, žemės mokestis ir GPM-as, mes šiandien prarandam 15 milijonų. Tai šitą susitvarkysim. Iš gaunamo GPM pinigų, kur bus abudu tėvai registruoti Klaipėdoje, 30% reikia skirti biologijos, chemijos, fizikos laboratorijų klasių rengimui, nes priešingą atveju mes esam pramonės miestas, pramonės rajonas. Ir tokia atveju be ekonomikos mes neišgyvensim. Dar kartą pakartoju, Kaune buvo toks konfliktas, Kaune mes įsprendėm. Dabar darželis, mes turėsim labai keistą, ką aš matau, kad šiandieną abudu tėvai dirbantis arba vienas iš tėvų dirbantis darželio negauna priversas vesti privatų darželį ir samdyti auklę, kur auklė kainuoja vidutiniškai Klaipėdai nuo 700 iki 1200 eurų. Tai tokiu atveju darželį privalo gauti, tai yra abudu tėvai dirbantis, tai yra šiandieną, kurie dirba ir kurie pridėtinė vertė ir GPM sumokamas į biudžetą, vienas iš tėvų, vieniša mama arba vienišas tėvas arba globėjai ir slaugytojai. Ir nuo šito mes prasidėsim įsispręsti, kai jūs biudžete turėsite 15 milijonų eurų papildomai pinigų iš GPM, tai realiai 30% skirkit kiekvieną metais, tai yra nuo 3 iki 4 milijonų pajamų jūs galėsit statyti, vystyti, daryti.
Ta daro šiandien Vokietija, ta daro Vokietija, ta daro Kaunas ir šiandieną mes jau turim pirmus rezultatus. Arba priešingų atveju Klaipėdos savivaldybė, jeigu Klaipėdos rajono savivaldybė, jeigu nori, kad jų vaikai, tenais gyvenančių tėvų vaikai lankytų švietimo įstaigą Klaipėdos mieste, tai tegu mielai mano į savo savivaldybės ir susimoka. Klaipėdos savivaldybė neturi būti dotacija kažkiem tai aplinkiniam rajonam. Tai čia reikėtų galų galę tašką padėti, nes čia yra cirkas, kas vyksta. Na, dabar kažkada buvo vienas žadantis, kad gyvensim kaip Amsterdame, dabar kaip Vokietijoje, išgirdai. Švietimo sistema yra sureguliuota taip, vaikas eina į artimiausią mokyklą, kur jo šeima registruota. O mūsų šiandien mes turime slengius, kvietinius ir Klaipėdos kretingą, kur atvažiuoja žmonės šį čia į mokyklą vedą. Na, vyrai kalba apie statybas, kaip ir priklauso, ar ne, aš pakalbėsiu apie ugdymo turinį. Iš tiesų, dviejus metus esu Seimo narė ir teko apsilankyti ne vienoje ugdymo įstaigoje, pabendrauti su ten dirbančiai žmonė, mano vyras yra mokytojas, todėl šitos srities problemas man yra puikiai žinomas. Mūsų rinkimo programoje šita švietimo dalis yra viena plačiausiai aprašytų, tai įsipareigojame, kad bus užtikrintas kokybiškas ir visiems prieinamas švietimas, nemokamas neformalus švietimas ir pagalba švietimui, taip pat mokymasis visą gyvenimą. Yra labai svarbu ir dar labai daug nusiskundimų girdėjau būtent apie įtraukųjį ugdymą, kurį grėsia mums pradėti įgyvendinti jau visai netrukus. Ir iš tiesų visos ugdymo įstaigos, kokios jos bebūtų, ar tai būtų iki mokyklinės bendrojo ugdymo universitetai ar neformalų švietimas, visos, na, nežino daugybės atsakymų, kaip reikės visą tai įgyvendinti. Tai kolegos jau įvardino iš tiesų problemas, apie kurias kalbėjo švietimo darbuotojai, tai yra ir mokytojų trūkumas, ir nepakankamai sutvarkyta mokyklų infrastruktūra, nepakankamai efektyvi mokykla, tai yra energetinis efektyvumas mokyklų irgi labai svarbu yra. Mane asmeniškai Klaipėdoje netenkina, kad yra apie universitetą labai daug kalbama, bet universiteto valdymas yra visiškai politizuotas ir šitą reikėtų išgyvendinti, nes aš nežinau visoje Lietuvoje daugiau ne vieno rektoriaus, kuris taip aktyviai dalyvautų politikoje ir net gimtųsi konservatorių sąrašą vesti į rinkimus. Tai dar būtent norėjau pažymėti trumpai gal apie nemokamą neformalų į ugdymą. Mūsų komanda, kurios didelė dalis čia sėdi, šį vakarą labai džiaugiuosi, yra numačiusi visiems vaikams, tai yra kiekvienam Klaipėdos mieste registruotam vaikui, nemokamą neformalų švietimą, kad jis galėtų pasirinkti bent vieną būrelį, sužinoti, kas jam patinka, kokia sporto šaka, kokia veikla. Ir tai padarysime mes tam tikros kortelės pagalba. Apie ją, jeigu bus laiko, galėsiu plačiau kažkur papasakoti. Laiko mes tikrai labai turim ribotą laiką ir tiesiog dabar perinam prie kitos temos. Tikrai dar norėčiau paprašyti, kad jeigu galimybė yra, na, trumpinti atsakymus, nes tikrai mes turim pakankamai 15-20 minučių dar laiko, turim dar keletą temų aptarti ir viena iš temų yra ekologija, tai yra mūsų miesto oras, taršos klausimai, Ligita tikriausiai yra vienas iš tų žmonių, kurie dažnai ir daug apie tai pasisako, tai nuo jūs ir pradėsiu. Taip, ir mano iš tiesų programos pati pirmoji dalis ir yra saugi, patogi, švari gyvenamoji aplinka kiekvienam. Tai yra žmogaus teisė, jinai yra įteisinta įvairiose konvencijose ir mes privalome reikalauti, o šiuo atveju, kadangi aš būsiu vykdomasis organas, imti ir vieną kartą padaryti. Aš esu ta žmogus, kuris maždaug 10 metų vaikšto po įstaigas, bando spręsti taršos problemas, ne viską pavyksta padaryti, bet nusibodo iš tikrųjų rašyti, prašyti, vaikščioti, belstis į duris, norisi imti ir padaryti, kaip aš sakiau. Tai Klaipėdoje, kalbant apie aplinkosaugininką, čia turbūt visi bus labai dideli specialistai, mano kolegos prieš rinkimus susirūpinę šitą temą, tai mes turime labai didelę taršą kietosiom dalelėm, turime labai daug triukšmo problemų, kur žmonės negali metų metais prisiprašyti, pastatyti bent jau garso senelę, kas tikrai nėra labai didelės investicijos.
Turime problemas labai didelę su nuotekų tvarkymu. Tai likite gal taip taupant laiką, gal iš karto ir sprendimą pasiūlykit, problemą pasakot ir kokį sprendimą siūlot. Taip, tai būtent mano buvo iniciatyva sukurta klaipėdaskvapas.lt skundų registravimo platforma. Aš ją iki šios dienos pati išlaikau savo lėšom, kadangi savivaldybė nerado pinigų. Šita iniciatyva buvo nekartą svarstyta ir savivaldybės posėdžiuose ir prie jos prisidėjo Klaipėdos laisvosios ekonominės zonos verslininkai. Buvom pasikvietę Danų įmonę, kuri pasiūlė atitinkamus sprendimus, kad galima būtų vykdyti tinkamai monitoringą aplinkos, tačiau savivaldybė, kiek kartų mes prašėm ir vis klausėm atsakymą, sakė, nėra pinigų, nors savivaldybė aplinkosaugai gauna iš specialiosios aplinkosaugos programos, tai yra iš visų sumokėtų taršos mokesčių maždaug apie 600–700 000 €. Tai yra dideli pinigai, kurie galėtų būti pilnai panaudoti šitai sistemai. Tai pirma problema turi būti tinkamas monitoringas ir jau eilę metų yra kalbama įsigyti papildomas elektroninės nosis vadinamas, tai yra taršos stotelės, kurios fiksuoja taršą, šiuo metu yra tik dvi Klaipėdoje, bet vėlgi neranda savivaldybė pinigų. Nuotekų tvarkymas, tai čia turėtų jau savivaldybės įmonė skirti. Iš tikrųjų labai plačiai galiu kalbėti aš apie tą. Aš tikiu, bet tikrai gerbkime, kad laiką sprendimus aš turiu. Aš turiu sprendimus ir mano programoje pati pirma dalis yra būtent aplinkosauga. Na, aplinkosaugą sprendžia aplinkos apsaugos departamentas ir agentūra, tai miestas tik tais gali prisidėti prevencinėm priemonėm, tai vadinamas Smells Now System arba Act With Now System, tai yra mes turėsime pirmą startuot nuo Jūrininkų prospekto į Minijos gatvę ir davažiuojame iki Melragės, tai yra sistema, kuri statoma kas 500 metrų, tai yra žiedavimo principų, kurie nesusijungia ir toje vietoje fiksuoja, tai yra stambiųjų dalelių užterštumą gamtoje ir užfiksuoja, kai yra kopai, tai yra kaip priešgaisrinė sistema užsidega, kurioje vietoje šiuo metu yra didžiausia tarša, tai turi būti du monitoringai sistemai, vienas turi to įmonėje stovėti, kitas turi savivaldybė ir Klaipėda LT, kad bet kuris gyventojas už jas būtų. Antra, čia yra per 3 metus, tai yra atidaryti kreditinę liniją iš to vadinamo taršos mokesčio, ką mes renkam. Tai esu skaičiavęs, kad mums gali kainuoti, tiksliau ne, aš man inžinieriai skaičiavo, kad mums Klaipėdo, jeigu norint pilnai pasidengti Šilutės plentą Minijos gatvę, reikėtų apie 1,5–2 milijonus. Tai per pirmus 3 metus važiuojame Minijos gatvė, sekančius 2 metus važiuojam Šiltas plentą dėl vyraujančių vėjų, tai yra dėl vyraujantis vėjas vakarų vėjas, tai yra nuo Klaipėdos uostą ateinanti taršą ir fiksuojam. Antras dalykas – Klaipėdos ekonominė zona. Tai vienas dalykas. Antras dalykas – vandentikis. Tai šiandieną savivaldybė per savo valdybą Klaipėdos vandenyse teikia savivaldybės tarybai didinti nuotekų valymo įkainį. Tai toje vietoje gyventojai pramonė šiandien yra skirta, tai mes turim tas, kuris didysis teršėjas, jisai turi šiandien mokėti 35–40% didesnį vandens nuotekų valymo mokestį, dėl ko ryšant prie to, kad galėtume imti kreditinę liniją ir Klaipėdos vandenyse statyti valymo papildomą įrangą, tai ką šiandieną fiksuojame ir ko negalima. Tai vienas dalykas, čia dabar, kas liečia aplinkosauginių dalykų, žalioji Klaipėda vadinama, tai na, keista, kai matai miestą ir nematai savivaldybę arboristų ir nematai vadinamo to sodo prižiūrėtojo arba sodo parko prižiūrėtojas, tai ką tai reiškia, tai tokiu atveju mes jį turėsim šiandieną pirmiausiai vietoje įsigyti, tas etatas turi būti, jis turi būti finansuojamas ir kad tas dalykas eisim žiedinį principų. Tai yra šiandieną tiek, kiek aš turiu informacijos ir kiek mano įmonės atstovai pravažiavo, prasitikrino jūsų medžius, nu, esmė tą būklę, 60% žalių parkai, medžiai yra netitinka šiandien sąlygų, praktiškai jie turėtų būti išpjaunami. Na, įsivaizduokit, jeigu Žemaitaitis jos dabar visus išpjautų, tai kaip tos zūgo mergos be grybų būtų nuogos, ne? Tai tokiu atveju mes darysime žiedinę sistemą, tai yra kas 5 metai po vienas. Šiandien dienai pjaunamas tas medis, atsodinamas ir po 5 metų kitas. Tai esmė tą ir turėsim važiuoti. Kitaip to nebus. O čia yra agentūros didžioji darbai, o ne savivaldybės. Ačiū, Remigiu. Aš kiek klausausi, tai tik tais visi moka įvardinti problemas, o problemų sprendimų dar neišgirdau nei vieno. Šiaip ne vienoje Europos valstybėje yra tokia situacija, kai yra valymo įrengimai labai arti gyvenamųjų plotų arba tarkim uostas yra arti. Ir jie imasi tų sprendimų. Smarvės monitoringų nepanaikinsi, smarvę reikia techniškai įpareigoti įmonės tą daryti. Bet kol kas dar nei vienos iniciatyvos įpareigoti įmonę priimti techninį sprendimą dėl kvapų neutralizavimo nėra. Yra tik kalbėjimas apie tai, kad smirda. O kad smirda, mes visi tą žinom. Ir tai, kad dar stotelių prisistatysim ir tą faktą dar ant dokumentų pasitvirtinsim, niekas nepasikeis.
Tai savivaldybė šiaip gali turėti iniciatyvos, sakykime, vaidmenį, įpareigojant įmonės priimti techninius sprendimus. Tai yra būtent garso sienelės, kiek jos be padėtų, nes jau yra padarytos klaidos su teritorijų planavimu. Jeigu konteinerį mes turim jau beveik minijos gatvėje, konteineriai yra statomi, tai čia jau jokios garso sienelės mums nebepadės iš principo. Tas triukšmas sklis, jį tik gali tik tais riboti pariniu režimu, šiek tiek triukšmo kiekį, o smarvės, sakykime, iš valymo įrengimų techniškai yra galima sutvarkyti, tačiau visi kažko laukia, o ko laukia neaišku. O iš tikrųjų tai reikia kreiptis į įmonę, įmonė nepavykus, ją įpareigoti, kad ir teisminiu keliu tą klausimą išspręsti. Tačiau tokios iniciatyvos apart puodų barškinimo dar kol kas nėra. Ir smirdės dar su tom stoteliam pasistačius taip pat. Tai aš, mano iniciatyva būtų tokia, kad įmonės įpareigoti, sakykime, imtis techninių sprendimų, būtent tas tiek kvapų neutralizavimo, tiek triukšmo valdymo, sakykime, valdymo, ne užkirtimų, kadangi taip Klaipėda yra tokia taip geografiškai išdėstyta, kad dėje mes nuo uosto esame priklausomi, uostas priklausomas nuo miesto, mes esame uoste, uostas yra pas mus. Tai va toks. Aš manau, kad Klaipėdos įmonės su Arvydu Ekčiu jau truputį prisibijo po šitokio pareiškimo. Tai ačiū. Audrius. Aš gal pradėsiu nuo replikos, kadangi neturim laiko replikoms, tai Remigijui labai aiškiai jaučiasi, kad žmogus tikrai yra ne iš Klaipėdos. Ir tas priešvietimo klausimas skirstimas į klaipėdiečius ir neklaipėdiečius, na, jisai yra programuojamas konfliktas ir tai niekaip nėra sprendinys. Rajonas jau dabar agresyviai elgiasi ir reikalauja dvigubos registracijos, kai tuo tarpu sprendinys iš tikrųjų yra labai paprastas. Administracinių teritorijų perskirstimas ir šitie klausimai turėtų būti sprendžiami Seime. Dabar grįžtant prie administracinės teritorijos, žiedinės savivaldybės, nu, prieš ką? Na, matom, kad šiandien pas mus tikrai būtų karšta diskusija, bet manau, kad čia mūsų bus kitos laidos. Remigijau, čia aš suprantu, kad Seime yra įprasta susirinko rimti kandidatai, turim daug Seimo narių. Taip, gal teskim tikrai. Prie taršos klausimų. Tai pirmiausia, uosto tarša ir miesto uosto santykis. Tas monitoringas, kaip ir minėjo, tik tai ne su dviem nosim, o su penkiom, jisai bus vykdomas principingai ir tikrai bus reikalavimo laikytis teisės aktų. Mano žiniom, savivaldybės įmonės į tą procesą taip pat įsijungia ir šiais metais jau yra atliktas pirkimas ir Klaipėdos vandenis dvi nosis pas save stato teritoriją tam, kad pietiniai dalykai truputėlį suvaldyti šitos klausimus. Tada turėtumėm eiti į kitus taršos šaltinius, tai yra sunkusis transportas. Vėl grįžtam prie kietųjų projektų, tai yra Vilniaus estakados statybos yra pirmas etapas, Taikos prospekto Baltijos estakados statybos yra antras etapas. Nesu fanas to, kad centrinis Klaipėdos terminalas atsirado toje vietoje, bet šiandien dienai turime reaguoti ir žiūrėti, kaip greičiau tą sunkų į transportą išvesti iš Klaipėdos. Tai šitos priemonės pasitarnaus tam. Tada yra viešasis transportas, vykdysim ir toliau tą elektrifikaciją intensyviai autobusų ir tikslas yra iki 30 metų padaryti taip, kad iškastinių kurų nebebūtų varomas nei vienas autobusas. Tai čia ne ketverių metų darbas yra, bet pakeliu į tai, tai tikrai važiuosime. Na ir apie žaliuosius plotus matyti jau dabar neverta kalbėti, nes na, jie natūraliai bus sadinami, plečiami, peržiūrimi. Tai čia tokie jau, kur matyti pas visus kandidatus programuose atsispindė šitie dalykai. Dėkui labai. Man labai smagiai skamba Seimo narių pasisakymai apie ekologiją, nes jeigu norit nužudyti politinį priešininką, pasodinkit jį Geležinio Vilko gatvėje po Seimo viešbučiu ir jūs pamatysit, kad jis ilgiau trijų parų neiškentės. Tai čia tokia įžanga. Kalbant apie Klaipėdos miestą, na, mieste mes daug girdėjom diskusijų ir gal labai gerai visuomeninių organizacijų įtaka į tai, kad mieste yra daug kvapų ir jie šitie kvapai veikia žmonių kokybišką gyvenimą, ypač pietinėje miesto dalyje, tai yra tema, bet aš noriu pasakyti to, ko nelabai supranta miesto visuomenė, kad pati baisiausia tarša ir vėžį sukelianti tarša yra kietosios dalelės. Ir Klaipėdos mieste šitų dalelių kiekiai yra pakankamai drastiški, eilę metų jie buvo viršijami. Todėl dar sykį akcentuosiu ir pasakysiu, kad 70% miesto taršos yra sukeliama iš transporto veiklos. Todėl mūsų siūlymuose yra kuo greičiau įrengti pietinį aplinkelį, kurio projektą dar 2012 metais organizavę gerbiami kolegos liberalai padarė kaip autobaną A1 lygio Vilnius Klaipėda. Aišku, paimant labai daug žemių. Ir aišku, tam tai yra kažkam naudinga. Šitas specialus planas, kurį reikia parengti, toks pasiūlymas yra numestas prieš
turbūt kokius 8 metus į kelių direkciją ir jokio projekto vystymosi šiandieną nėra. Daug metų aš ir mano kolegos kalbame ir siūlėme miesto tarybai, miesto politikams, miesto vadovams, kad reikia valyti ir plauti gatves. Šiandieną nupirkti keli automobiliai yra netinkami valymui, todėl kad jeigu yra drėgmė, šitie automobiliai, jų filtrai labai greitai užsikemša. Ta reikia daryti ir reikia pirkti papildomus automobilius ir išvalyti visą tą purvą, kuris pavasaryje kylantis į orą patenka į mūsų plaučius ir nuodija tiek mūsų vaikus, tiek artimuosius. Dėl kvapų. Daugelį kvapų galima suvaldyti tiesiog užsodinant medžiais, miškais, miško plotais. Ir ten, kur yra įmonės taršios ir skleidžia kvapus, tokie pavyzdžiai yra tikrai pasiteisinę. Aišku, reikia kalbėti apie tai, kad eilė įmonių yra Klaipėdos mieste, tiesiog gyvena laisvą gyvenimą ir jie neturi įpareigojančių planų keisti situaciją. Kaip Arvidui pasakysiu, kad dėja man teko vieną iš įmonių įkalbėti kartu su dviem viceministrais, tai yra Klaipėdos nafta įrengti daug įrenginių, kurių pagrindų šiandieną yra ženkliai mažiau kvapų šiaurinėje miesto dalyje. Ir viena didžiausių problemų, apie kurią šiandieną reikėtų mums kalbėti, ko nepasakė kolegos, bet noriu visus atkreipti dėmesį, kad šiandieną Klaipėdos lietaus nutekamieji vamzdynai yra tikrai labai prastos būsenos ir prie šitų vamzdynų nėra nusėsdintuvų. Visa tai, kas yra gatvėse, ką aš paminėjau, tie teršalai ir visi kiti teršalai, kurie yra gatvėje, o gatvėje yra labai daug teršalų, patenka į lietaus nutekamosius vandenių tinklus, tokiu būdu patenka į Danės upę, į Kuršių marias ir Baltijos jūrą. O čia yra didžiausia problema, kuri bus labai imli finansinė prasme, bet ją būtina pradėti spręsti ir kuo greičiau. Na ką, ačiū Arvidui Vaitkui ir tikrai mūsų ta valanda labai greitai prabėgo. Prieš baigdami mūsų transliaciją internetu, tiesiog dar norėčiau, kad kiekvienas po minutę baigiamąjį žodį, galbūt tos mintis, kurių nespėjote pasakyti ir ką norėtumėt tiesiog pagituot gal kažką, tai tiesiog minutę laiko jūsų eterio prašom irgi nuo Arvido pradėsim. Klaipėdos mieste yra tikrai labai daug problemų ir kuo mes ilgiau visi čia gyvenam nepriklausomybės laikotarpyje, norėtųsi, kad tas mūsų miestas jisai taptų tokiu miestu, tokios tamešių, kurios aš mačiau, labai daug tokių miestų mačiau pasaulyje ir man yra žavu, kai prie Danės upės, ką mes turime, galėtų būti galbūt iškilę tokie pastatai, kaip teko matyti ir gyventi Hamburge. Kaip atiduotos uosto teritorijos buvo užstatytos per pusantrų metų, o ne taip, kaip vyksta Klaipėdoje po 10, 20 ir ilgiau metų. Tiksliau, nevyksta. Man būtų iš tikrųjų miela, kad būtų galų gale sutvarkytas senamestis ir apie šią problematiką aš girdžiu iš eilės žmonių, su kuriais susitinku, netgi mokyklų direktorė, kuri ant sienos rodo didžiausią blyną pelėsio, jinai pasakė, sakau, kokia jūsų svajonė, sako, visų pirma, sutvarkykit senamestį. Aš to noriu palinkėti mūsų visų kolegų atžvilgiu tokį palinkėjimą išsakyti ir kad mes šitą miestą kartu, aš manau, kad vis tiek kartu teks gyventi ir dirbti taryboje ir mes tos tikslus, kurie išsako šiandien klaipėdiečiai, vieną kartą pradėsim spręsti, kad tokių klausimų, kur gaunam iš jų, daugiau ateity neliktų. Ačiū. Tai būna kartai žmonės sako, Klaipėda čia negražus, užterštas miestas. Noriu pasakyti, kad Klaipėda ko gero gražiausias miestas Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje. Ir kritikuodami Klaipėdą mes kritikuojam ir kiekvieną žmogų, kuris kiekvieną dieną savo sunkiu darbu, kad ir nedidelį indėlį, bet kuria tą Klaipėdą tokią, kokią jin yra dabar. Tai taip kartais truputėlį pristinga to impulso, tos energijos įvairiose procesuose, bet jie vyksta. Pasitinkant, tai yra pasitikus jau naują Klaipėdos šimtmetį, Klaipėdos prijungimo prie Lietuvos šimtmetį. Kviečiu pasitikti ir tą naują Klaipėdos amžių ir įsidiegti naują miesto valdymo standartą kartu su mano komanda. Šitame standarte yra svarbu atvirumas, dialogas ir bendruomenė. Esame pasiruošę veikti kartu su visais nepriklausomai nuo amžiaus socialinės grupės ar tautybės. Na ir kadangi laiko yra labai nedaug, tai kviečiu kovo 5 dieną balsuoti už mane Klaipėdos mero rinkimuose ir kartu su mano komanda kurti tą naują Klaipėdos amžių. Ar visą ektus?
Mano vizija, kad po 4 metų galėtumėm sakyti, kad gyvename jaukiame ir patogiame mieste. Iš tikrųjų, Klaipėda yra kompaktiškas miestas ir ta patogumo klausimai spręsti yra ganėtinai nesudėtingai, pradedant spręsti esminės problemas. Mes turime ganėtinai patogiai išdėstytą pietinį rajoną, kuriame galima išspręsti visų kiemų problemas ne per 20 ar 30 metų, o per 4 metus iš principo. Ten galima išspręsti ir parkavimosi vietų klausimą, ir kiemų sutvarkymo klausimą, taip pat senamiestis. Senamiestis mūsų vienas turėtų būti iš traukos elementų. Danės upė, kuri yra dabar, sakykime, tokia vargšė palikta viena pati, ją reikėtų įveiklinti, tai kad būtų malonu prie jos. Pirmieji žingsniai yra, bet jie yra nepakankami. Dar mums eiti ir eiti, bet tikiuosi po 4 metų, nebekaltins, kad Klaipėda yra miręs miestas, kurį reikia gaivinti. Ir sakykime taip, linkiu visiems prie to prisidėti, o jeigu aš būsiu išrinktas, tai aš visus kviesiu išreikšti nuomonę bei teikti pagalbą. Nereikia vaidinti, kad čia vienas meras gali ką padaryti. Bendruomenė turi daryti, bendruomenė turi dalyvauti tame reikale ir po 4 metų tikėkime, kad mes visi galėsime džiaugtis Klaipėda. Dėkui. Trečia, aš tik trumpą repliką suprantu, kol kolega blaškėsi, prie kurios partijos plis išlieti, tuo metu su Kongu išėjo į savivaldybės rinkimus. Tai 2019 metų gruodžio 4 dieną jūsų sueiga priėmė kategorišką sprendimą prieš prijungimą prie tam tikrų teritorijų. Tai jūs ten partijai susitarkit, kada ten kokia jūsų sueiga suėmė, aš jums dokumentą tiesiog parodo, nes aš labai gerai prisimenu, nes jūsų partiečiai konsultavosi tada su manim, kaip čia teisiškai tą įvilti visą šitą rūbą. Tai vienas dalykas, tikrai čia nereikia, ir aš nesiruošiu čia pardavinėti savęs, koks aš nuostabus, koks aš gražus ir kaip čia jūs rytoj Klaipėdai sužydėsit. Jeigu jūs galvojat, kad tai bus, tai jūs esat naivus. Tai nežinau, kas jums ką pažadėjo. Esminis yra dalykas, laukia pakankamai sudėtingas procesas, realiai daug dėvė, kad per 2 metus mes susidėliotumėm grafikus, kaip ką, kur reikia padaryti. Yra inžineriniai sprendimai, kurie yra mums gyvybiškai Klaipėdai svarbu, kad Klaipėda atsidarytų ir realiai jinai pradėtų srautiniu būdu judėti. Tai yra vienas dalykas. Antras yra dalykas, mes turėsime rasti pusiausvyrą tarp pramonės, verslo ir būtent žaliųjų bendruomenių, kurio šiandien turi konfliktą. Ir trečias yra dalykas, duok dėvė, kad po 2,5 po 3 metų aš atnešiu jums pirmą rezultatą ir parodžiu, žiūrėkit, mėly gyventojai, jau mes šitiem šičiai. Tiesme, tai yra miestas, tai yra jisai daromas planinės ekonomikos principu. Ir jeigu čia kažkas galvojat, kad čia tik bus, nu, tai jūs tikrai naivus. Klaipėdos miesto savivaldybė patvirtino 222 milijonai biudžetą, šiems metam praktiškai nieko jūs negalit padaryti, nebent atsisakyti kažkokiu tai futuristiniu projektu. Nu, tai nuo to pradėkit galvoti, kas kam ką žada. Čia yra ne vestuvės ir ne pasklebona prie altoriaus stovint, kad pasižadu ir vargiai ir skurdėjai ir grabiai jumis mylėti. Žiūrėkit, po geriausio atveju dar kas sakau, po 2 metų mes Klaipėdą galėsim pamatyti pirmus tik tais rezultatus. Kas bent kiek yra gamybai dirbę, puikiai tą supranta. Ir tai yra kitaip neįmanoma. Tai aš to jums norėčiau vieno palinkėti. Kantrybės ir per ateinančius metus 2 susidėliosime tam tikrus sistemiškus grafiškus darbelius, ką mes Klaipėdai nuveiksime. Pritariu kolegai Remigijui šį kartą, nes iš tiesų didelių pokyčių bent jau pirmais metais tikrai negalima tikėtis, bet mes esam žmonės, kuriems iš tikrųjų rūpi žmonės. Mano komanda yra jauna, išsilavinusi, gyvenimo ir darbo patirties miestui turinti komanda. Joje skirtingai nei kitose komandose nėra nei vieno ilgamečio kabinetinio valdininko ar politiko, nėra karjeros aukštumų siekusių įtakingų giminių ar verslo partnerių pagalba. Mano komanda yra jauna, turinti ambicijų, tai yra medicinos srities darbuotojai, vadovai, aukščiausios srities verslininkai, menininkai, mokytojai, inžinieriai, visą gyvenimą dirbę žmonėms. Rinkdamiesi balsuoti už mus, už Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą, būsite tikri, kad išrinkote ir jums atstovaus vertybėm suvienyti žmonės ir neįtakojami tam tikrų visuomenės grupių. Taigi, ačiū labai visiems, kurie šią valandą buvo su mumis, su Vakarų Ekspreso inicijuota diskusija.
Čia susirinkusius dar kviečiu neįsiskirstyti, galbūt po tiesioginės transliacijos galėsime tiesiogiai pabendrauti, užduoti klausimus, o Vakarų ekspresas po savaitės kviečia į kitą diskusiją jau su Klaipėdos rajono kandidatais į Klaipėdos merus. Ačiū visiems. Ačiū.